Pergalė yra pergalė. Kaip aš sakiau, vyrams to taško netims niekas. Iš tikrųjų, manau, vyrai jaudinasi. Vieni daugiau, kiti mažiau. Pirmos rungtynės. Kaip ir mes tikėjomės, kaip ir nusiteikinėjom, kad šita komanda labai kovinga. Supraskite vėlgi, kad yra didelis skirtumas, kada su jais žaidė, ar pradžioje, ar gale. Pradžioje visi yra pilni energijos, tas pats Kirkpenį. Ir jam tenka daugiausia ir iš tikrųjų jie demonstruoja labai kovingą charakterį. Mumis šiek tiek pristabdė ir išmušė iš mūsų ritmo tą aikštės tokią gynybą. Mes pradėjom galvoti, kaip žaisti, vietoj to, kad žaisti. Nors mes įmesdavom, bet to tempo nebuvo. Dar pabandėm iš toli, ne mūsų šiandien diena buvo. Atrodo ir laisvi išmetėm, nepataikėm. Zelandai nusėmė kamuolius, greitai ataka čia ir ta dinamika iš karto momentumas, rungtynių momentas keitėsi. Tai va, bet gerai, kad mes keitimų pagalba ir gynybos, manau, ten pavyko susigrąžinti, pristabdyti tą tirpimą skirtumo. Ir gale jau buvo visai neblogai, kada mes iš eigos pradėjom žaisti savo derinius, tai, ką mes mokinome ir nesvarbu kokią gynybą. O kokia situacija su Robertu ir to? Aš sakiau, jis pasuko kitą koją, ne tą, kurią prieš tai buvo pasukęs. Tikiuosi, kad tai nėra rimta, kol kas negaliu pasakyti detaliau ir tiksliau. Bet gydytojai jau dabar dirba ir aš žinau, kad jie padarys viską, kad atstatytų Robertą. Ar žaidėjams tektų didesnis krūvis, jeigu Robertas negalėtų lošti ateinančius rungtynes? Na tai su dideliais viskas aišku. Yra Linas, yra Paulius, yra Tadas, yra Martynas. Ir kaip matėt, net ir šiandien mes momentais naudojame Joną Mačiulį 4 pozicijoje. Ir Linas Kleizas šiandien žaidė taip, kaip jūs norėtumėt? Net netoli, jisai pelnė daug taškų. Aš manau, kad buvo momentais, kada vėl jisai, kaip pasakyti, kalbėjosi su teisėjais. Manau, kad tai trukdo jo žaidimui. Jisai turi koncentruotis, nors aš gink dievę nepriekaištauju ar varžybų arbitrams, jie buvo arčiau ir matė, bet tiesiog ir iš mano buvo tokių, kur galima švilpukų momentų diskutuotinų, bet čia nepakeisi ir tas nieko. Ir, kaip pasakyti, mes turim būti daugiau koncentruoti ir į žaidimą patį. O šiaip atidavė daug jėgų ir ypač puolime sužaidė tikrai kaip lyderis. Manau, kad gynyboje dar buvo momentų, kuris galėtų ir geriau sužaisti. Ačiū.